Sliekas Kieša. Apie Slieką Kiešą, beje, derėtų papasakoti atskirai. Kieša buvo paprastas eilinis žemės kirminas ir visiškai nesistengė pakilti į aukštumas kaip koks vabalas ar varna. Vabalai mat visai kas kita, jiems svarbu užsiropšti kuo aukščiau ir ten aukštybėse sugraužti visą, kas tik aukštybėse būna gražiausia. Obaliai, slyvos, debesis, mėnulis ir taip toliau, ne tik į pat Marso. Bet Sliekas Kieša buvo tinginys ir galvojo savo. Kągi man žemės kirminai ropštis į tas aukštybės, dar nukrisiu ar kokia varna sules. Geriau jau aš čia po žemę ropinėsiu ir lauksiu. Mažu koks obolys, slyva, debesis, mėnulis, o gal net koks Marso gabalas nukris. Ir teisybės dėlį reikia pasakyti, kad kartais, o ypač rudenį, taip ir atsitikdavo. Nukrisdavo tai obolys, tai darkas. Kartą, tiesa, buvo nukritęs ir mėnulis, bet paskui atėjo pasaulio pabaiga, o tai jau visai kita pasaka. Tai va, šliaužė tas bjaurybė Kieša po obelim ir varvina seilis žiūrėdamas į ką tik įsirytusius oboliukus. Na, palaukit jūs man, nunoksit, nukrisit, va tada aš jau jūs ir suvalgysiu, it kokius abrikosus. Tačiau oboliukai apsimenta, kad negirdi šių baisių Kiešos perspėjimų ir tik švilpauja melodijas ir slieka erzina. Atskridas strazdelis leliumoj, suvalgė sliekelį. Leliumoj, suvalgė sliekelį. Leliumoj, skaudėjo pilvelį. Leliumoj, skaudėjo pilvelį. Leliumoj, strazdelį kvailelį. Leliumoj. Pone Vidonas Kieša tai girdėdamas tik mauroja išiepęs dantis ir sako. Dainuokit, dainuokit. Ateis valanda, kai aš dainuosiu, jūs valgydamas. Paskui Kiešai nusibodo mauroti ir įsilindo į žemę iki pusės kaip koks kurmis. Paviršiuje liko tik odegytė, kokių 2-3 centimetrų. Tolumoj švito švyturys.